Su kai kuriais vaikais išslysdavo iš sistemos ir nebuvo taip, kad jie visi augo vienodai, šypsosi Forelį, prisimindama, kiek teko keliauti po Ameriką ir kaip kai kuriuose valstijose turėjo vaikus leisti į mokyklą, nes ten privalomas mokslas. Jie atvirai sako, leidusi vaikams pasirinkti, ką jie nori veikti, ko nenori, ko pageidavo mokytis ir ką nori atmesti. Neįtikėtina tai, kad ne vienas Forelį vaikas nuosekliai nelankė mokyklos taip, kaip mums būtų įprasta suvokti, ir net neturi popierinio brandos dokumento. Aš tikrai buvau pasiruošus tam, kad vaikai kažkaip tai patys turi tą tokį stimulą. Jeigu jie labai norės, jie išmoks, nes aš tą pajutau pati, kada buvau paauglė, kai aš labai norėjau, išmokau ir kalbas, ir skaitydavau po 2 knygas per dieną. Ir kai norėjau, ir viską išstudijavau. O kada tu nenori ką nors daryti, tai tiesiog gali tenais grūstis, kaip sako, tu gali priversti arklį prie vandens telkinio, bet negali priversti arklio gerti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad aš daviau tokios laisvės vaikams. Bet jie raštingumą kažkokį tai gavo mokyklinį, sisteminį, ar jie patys ir rašto, ir skaitimo mokėsi? Aš daug ko pati išmokiau, po to truputį mokykloje tenais vienas buvo 2 metus, kitas 3 metus. Ir tai kaip jau. Tas principas vienas truputį paeina, kitas po to išeina, mano vyriausiasis sūnus nusprendė koledžą 13 metų eiti ir po to jis ten 2 metus tenais paeina, nusprendė jam geriau verslą daryti ir jis vienas daugiau mėtėsi, kitas daugiau stabiliau laikėsi kaip Akiane ir kiekvienas skirtingai išsirenka savo gyvenimą. Čia, žinoma, toks gyvenimo būdas ne visiems. Čia turėtų būti visokių tokių originalių sistemų, kad galėtume mes pasirinkti. Ir valstybė turi tausoti ir kultivuoti tą, kad mes kaip pedagogai, kaip šeimos galim kažkokią inovaciją daryti. Ir mes galim pasižiūrėti, kas vyks. Nes jeigu visi būsime kaip štampiukai, kaip antspaudukai, tai gaunasi tada toksai labai patikimas rezultatas ir neįdomu. Čia jau nebėra tokio įdomaus gyvenimo. Aš siūlau kažką naujo. Pamatysite, kad ateityje viskas bus kitaip, sako Forelį, tikinanti, jog kalba apie netolimą ateitį ir labai ryškią kaitą. Bus daug naujovių, bus reformų nustebinsiančių pasaulį, o jei ir toliau telksime dėmesį vien tik tai į egzaminus, prarasime laisvai reiškiamą žmogaus išmintį, sako moteris. Į Lietuvą jie atsivežė 3 mažiausias atžalas, tuo tarpu 2 vyresnieji jau savarankiški ir turi savo veiklas Amerikoje. Žinoma, kažkokie tai principai brandos reikalingi, bet mes tai prieiname daugiau koncentruodamiesi būtent į tai, ne į patį tą žmogų, kaip jisai vystosi su savo meilė, ar jis iš tikrųjų sugeba daryti tą operaciją, jeigu jis yra medikas, ar vien tik dėl to, kad jis gavo pažymėjimą ir taip toliau. Bet, pavyzdžiui, šiuo atveju vis tiek jūsų vaikai negalės būti daktarais, negalės būti advokatais, turbūt, kaip jūs tai žiūrite, daugiau kūrybinės profesijos jiems lemtos, ar ne? Nebūtinai. Pavyzdžiui, kas jau susidomėjęs yra kažko, jie labai greitai išmoksta ir studijuoja, jeigu kažkas užsinorėjo kaip Akiane. Būti lakūnė, jinai jau beveik išsilaikiusi atestatą, egzaminą beveik jau, kad negalėtų skraidyti, nes jinai turėjo, nieko nežino absoliučiai nei apie jų 16 metų, tie, kurie net nežino, kaip skaityti ir rašyti. Tokie dalykai labai yra paprasti ir labai greitai išmokomi. Ko neįmanoma išmokti, yra meilės. Jeigu tu negavai meilės per pirmąjį savo 15-16 metų, jau nesvarbu, kiek tau duos, jau nėra to tamprumo, jisai kaip molis, jau sustingęs dėl meilės, bet dėl žinios visą laiką kažkaip įsitverpia. Ir aš visiškai nebijau, kad jeigu vienas iš mano vaikų nuspręstų būti daktaru, jie laisvai išsilaikytų egzaminus ir studijuotų ir būtų puikiais daktarais. Nors jie verslą veikia, jie turi irgi įdomias profesijas, kurie išsirinkę. Ir aš manau, kad mes į visą tai žiūrim, kaip pasaulis neteisingai. Iš viso. Ir viskas yra visiškai kaip smėlio laikrodis apverstas aukštyn kojom. Visa ta ideologija, pasaulėžiūra ir ekonomikos, ir žinių, ir šeimos.
Drąsos reikia daugam, bet stinga paramos, pripažįsta Forelį, prabilus apie savo mažuosius genijus. Forelį dukra Akiane vadinama Wunderkindu. Ir apie ją su didžiausia nuostaba rašo ir kalba pasaulio žiniasklaida. Dar ankstyvoje vaikystėje apie ją pasakojo 50 televizijos laidų. O Akianės interviu transliavo tokie gigantai kaip CNN ir Oprah Winfrey Show. And see if it's the right color. Oh, yeah, I do that too. That's great. This is gorgeous. Love that. Thank you very Love that. Who is this? Can we please bring out mine? Now I'm hoping. You have a dream of doing something with your art. What message do you want your art to give to people? Stebėtis Akianės talentais nenustoja niekas jau daug metų. Nuo 4 ji tapo, rašo eiles, per kelis mėnesius savarankiškai išmoko groti ir dabar jau kūrė muziką. Kalba net 4 kalbomis. Ir sako, jog visą tai jai diktuoja Dievas. Netrukus su 16-mete Akiane pasišnekėsime ne tik apie jos talentus. Mergaitė pasakos ir apie savo vizijas. Bet prieš tai dar šis tas. Labai įdomu, kada jinai buvo ką tik gimusi, aiškiaregė atsirado mūsų gyvenime, kur išpranašavo visą jos gyvenimą. Aiškiaregė faktiškai gyveno Vilniuje, jinai iš Armenijos. Jinai sako, kad padėjo daug policijos biuroms surasti ir vagis, ir pavogtus vaikus. Žinoma, jinai atėjo mūsų gyvenimą, aš jos nepažinojau, bet jinai jau per atstumą atskleidė viską apie Akianės gyvenimą, kas viskas jau pasitvirtino. Bet aš kažkaip laukiau, galvoju, na, kurgi tas mano stebuklingas vaikas, ir aš laukiu 1 mėnesį, 2, vienus metus, 2. Ir ten buvo paprasčiausias, normaliausias vaikutis. Mergaitė su normalia neurologija, psichika, požiūriais, džiaugsmais. Jinai tikrai buvo labai normali. Ir aš nieko tokio ypatingo nemačiau. Ir kada aš jau visiškai galvojau, na, čia jau jinai prisikalbėjo, tada ir atėjo, kad aš jau nelaukiau. Kada jau buvo 4 metukų. Ir jinai pradėjo nuo tapybos, ar ne? Jinai pradėjo nuo piešimo. Jinai po truputį vystėsi, aš suteikiau jai sąlygas, kaip ir visiems vaikams, nes buvo vis dėlto ta namų mokykla, kurią aš ruošiau. Ir buvo tokios namų sąlygos, kiekvienas pasireiškė ir tiesiog aš suteikiau sąlygas toliau jai tobulintis. Ir tai tobulinusi po truputį, po to vizijos atsirado, po to kažkokių tai vizijų dar buvo pagreitinimas to piešimo ir jau pradėjo, jau mane žadina su tokiais tobulais piešiniais. Bet aš pasakysiu labai atvirai, tuo momentu kažkaip nepastebėjau to. Visas, nes buvo tas gyvenimas toks pilnas visko. Niekas taip per daug ją to dėmesio taip ir nekreipė, jinai ir pradėjo vystytis pati. Tai iš tos pusės gal ir gerai, kažkaip aš pirmą kartą tikrai suvokiau, kad kažkas ją kreipė dėmesį ir kažkas yra ypatingo, kai buvo 8 metai, kada jinai jau nutapė Jėzaus paveikslus ir kada jinai jau pasirodė 9 metų per Oprah pasirodymą. Per Oprah 9 metų? 9 metų. Ir tada aš pagalvoju, oi, kažkas vyksta. Nes taip viskas, kai žinote, su visais vaikais, ir mūsų dar 2 vaikai labai sirgo, mažėja. Ir mes buvom tikrai pririšti prie visokių vargų. Ir dar tokių dalykų vyko mūsų gyvenime, labai kritiškų ir visa kita. Tai kažkaip tai visas tas Akianės išėjimas į tą pasaulį buvo toksai netikėtas. Ir mes kažkaip tai nuošaly dar laikėmės, leidom kitiems organizuoti viską, bet viskas taip įro greitai, taip buvo nepražlugtis jos. Dėl to, kad žmonės buvo negeri, nedori. O kas buvo konkrečiai? Jie buvo žmonės, kurie norėjo išnaudoti, pinigais vogti ir reikėjo tada atsiriboti nuo tų žmonių ir tada jos vyriausiasis brolis padėjo. Ir jisai, kadangi verslo jau nusimanė, jisai jau nuo 13 metų padėjo jai kažkaip tai ir su tais tinklalapiais ir tenais su techniškai ir važinėjome su ją. Jisai, pas mūsų vyresniųjų sūnų, aš nemanau, kad iš viso mes galėtumėm niekur pajudėti, nes jie buvo mūsų didžiausia parama. Ir aš žinau, kad visi mato Akianę, bet tai yra, kaip ir aš matau kitose šeimose,
kad gal nors vienas vaikas labai matomas, bet visi tie elementai, kurie susideda, be jų irgi neįmanoma pajudėti. Tačiau tiesa dar yra ir ta, kad Akiane dar vaikystėje pradėjusi kalbėti apie savo vizijas ir susitikimus su Dievu gerokai nustebino tėvus. Tėvai nebuvo nei religingi, nei lankė bažnyčią. Forelį pripažįsta, jog jų šeimai tai buvo Dievo ženklas. Tuo tarpu pati Akiane šiandien su šypsena sako, ilgai maniusi, jog visi vaikai jaučia ir girdi tą patį, ką ir ji. Turėjo praeiti nemažai laiko, kol mergaitė suvokė esanti kitokią nei dauguma žmonių. Žinai, ką aš jaučiu truputį skirtingai nuo visų kitų, bet aš drąsiai manau, kad visi kiti gali tokį patį daryti kaip aš, bet jiems reikia daugiau laiko ir daugiau laisvės ir aš turėjau tą truputį skirtumą vietą, aš turėjau tą laisvę, aš turėjau tą įkvėpimą ir aš turėjau daug laiko irgi. O kas buvo svarbiausia tavo vaikystėje? Tu dabar, kaip pavyzdžiui, atsimeni, kai buvai, tarkim, 6 metų, 8, kas tuomet tau buvo svarbu? Aš norėjau visada būti su mano šeima. Aš norėjau būti, aš neturėjau draugų, aš neturėjau... Taip, aš ėjau truputį mokyklą, šiaip tenais ir tenais, bet aš visada norėjau būti su mano šeima, toko tai buvo taip, aš buvau taip arti su jie ir aš tik norėjau būti su jie visada. O į mokyklą nenorėjai? Aš norėjau, taip, ir kad aš norėjau, aš ėjau, bet kad aš neėjau, aš neėjau. Bet tai tik buvo kaip mano pasirinkimą. Bet aš norėjau sujungti ir visą pasaulį irgi. Aš turiu šitą jausmą, kad aš turėjau sujungti žmonės su mano paveikslas ir su mano poezijos. Ir čia buvo mano tikslas. Ir nuo 7-8 metų aš visada turėjau tą, aš norėčiau pasiekti tą tikslą. Bet ar tu turėjai kokį mokytoją, kuris, pavyzdžiui, tave mokė piešti, parodė, kaip su teptuku elgtis? Ne, aš visiškai savarankiškai padarėjau viską. Aš ėjau pas parduotuvę ir aš nupirkiau savo teptukus, savo dažus ir mama tik padavė man pinigus ir jis sakė, eik, paimk, ką tau reikia. Ir aš padariau. Ir aš gavosi. Ir niekas nemokė mane. Aš nenorėjau. Daug ko aš turėjau šitą jausmą, kad aš reikia savo, aš reikia pati mokytis. Daug jeigu tu neišmoksi pati, tu neišmoksi nieko. Tu reikia turėti tos klaidos, turėti ir taisyti tos klaidas. Jeigu tu taisysi, tu išmoksi. Čia kaip man padėjo. O kas buvo tavo mokytojas, kuris pasakydavo, kad čia yra klaida, o čia ne klaida? Žinai, kad po ką aš darau mano paveikslas, gal pat galo aš einu ir gal truputį patarimus gaunu ir gal, žinai, iš mano kaimynų ir mano šeimos, mano brolius ir tėvai ir ką nors, bet taip gal tos idėjas ir tos patarimus gal pridėjau ir gal pašleivojau ir patobulėjau tą paveikslas. Ir kaip tas patarimas yra labai gerai man irgi. Visi Akianės kūrybos darbai